Blemba, man su valdymu žiauriai sunkiai sekas, kai nespėjau ten kibirą, lentą, maistą, ginklą, nebespėjau visko. Pigiausi kompiuteriniai žaidimai eneba.com. Naudok nuorodą esančią aprašymę ir nuolaidos kodą L2 Republic. What? Ar tu jokauji? Krakenas? No fucking shit. Ar jūs jokaujat? Tai sveiki. Tu į gerklę pisau, į gerklę pisau. Mane paėmė. Mane irgi čiupo. Muškit tą gaidį. Kina, jau mušti to gaidį. Paleis! Duo bananą man. Banana? Mane dusina čia. Paleis, tu. O, pašoviau. Mes biškis kestam. Ne, biškis sukeičiu. Man eina parplaukti. Aš vis dar skraidau. Pabandyk tu jam užtaikyti šautuvo, pabandyk jam iš šautuvo. Per daug skilių kebra. Jūs nebesvaikit. Mane. Aš grįžtu, Fretra, grįžtu. Grįžau. Davai, padėk. Tai svarbiausia skylė tavo sakysiu. Eik tu. Davai, kebra. Grįžtu. Davai. Turiu aš medžio, davai. Turiu. Eik tu. Tai yra. Davai, vargu. Dedu lentas. Aš ir dedu. Viskas. Einam mušti tą bibį. Aš kulkų neturiu. Man atrodo paskutinė lenta čia buvo. Jep. Žinau, kad turiu aš. Aš kalbu apie savo rankas. Gerai, vieną tašku dabar mušau. Gerai, reik vandenį išsemt. Išsemtas. Gerai, nu ir aš padėt šaudyt. Kai išsižiuos, bėk į ampačią. Patarimus. Paėmė pizius. Ir mane, what the fuck? Pareinu sen. 5 fucking skills. Gerai. Pareinu. Aš jau čia, jau lipu. Viskas gerai yra. Gale. Gerai, tiesau, tu tik sam. Naudimkė dabar praverstų. Kiek galės skilių? Aš tau sakau. Būtinai maisto pasimkite rankas, nes aš jau visą išnaudojau. Paskiegai sutvarkysiu. Ne, čia dar žinok. Aš palieku, tu eik šaudyk. Ne, kai mane išspjovė, belen kaip toli. Iš Kupiškio kokio parplaukio. Kaip koks safas. Iš kur šieno. Tu dirbk ant šaudimo, Fretra. Taip, dirbu. Fretra, iš kitos pusės šaudyk. Okei, viskas gerai. O kurim? Degančių reikia, šitų reikia pasimti. Aš dirbu su lentom, kebra. Gerai. Kur dar skylės? Jasna? Aš čia apsimokai, jei taip jausit, ar geriau kažką kitką daryti. Ada, saudim. Ugrinius netikit, tos degančius biskijams. Kad k***u nebedaug. Wow. Ne! Tik ne tai! Vos, lentų neturiu. Supanikau. Aš sutaisysiu. Ne, aš taisau, viskas gerai. Vos neišmečiau degančio. 4 kulkos beliko. Netrauk tu manęs. Gale yra. Gale yra ta žaltys. Viskas? Muzika kažkokia kitokia. Ai, ne, nefiga, ne viskas. Norėtų mane. Aha. Jau galėtų nebemūčyt čia, nebedulkinti. Nepinkis. Du, man atrodo, beliko. Mirpas. Tik
Pabėgo. O-o. Nu. Dar ir sniperį pasu. Ims. Na, kodėl mes atkrakėjome? Ne, jis mane įtraukti nori. Paskutinė skylė. Iš galim į retros tą šaut šūderį šaut. Nice. Va, nice. Čia paskutinis. Aš biškiu turiu su tavim. Nu. Dar vienas bybius. Jau atsibodais man. Vsio. Pažiūrėkit, kiek kultą gaunu. Ai, dar tu čia. Ai, jūs jau būtų turi tokiai. Nedaina. Tuščias snaiperis. Aš nežinau, ar mano snaiperis kažką padeda, bet vis tiek šausiu. Va. Puls. Ne, pataikiu. Aš pataikiu tik iš snaiperį. Tu tėl užviniojo. Bybius. Jis tai skylės daro pačiu. Lūs laip, taip. Pataisykit skylės, aš daužau. Oi. Gerai, aš einu. Jo, nesąmonės padariau. Einu taisyt. Mes lietuviai, mes niekada nepasiduodam. Ai, mes čia viškai skatusam. Dabar pis į galą, Ne. Šaukite snaiperį. Te vandenį piso. Trenks laivą. Einu taisyt. Po tiek laiko nežaidimo šito žaidimo. Mes pirmą kartą iškirtom, ne? Kebra. Ne, lenkai ilgai. Alio, au. Davai. Au. Davai. Kur yra tas vokalas mano?